Kristina dėl daugiau nei dešimtmetį nešiojo mokinių jaučia nuolatinę įtampą. Tiesiog elementariai nematau žmonių, nematau, kas su manimi sveikinasi, eina gatvėje, pažįstami žmonės kartais, iš jų net nepastebiu, tai elementariai trukdo gyventi, mėgstu aktyviai leisti laiko, mėgstu važinėtis dviračiais, mėgstu pasivaikščiai su šunimis, vairuoti mėgstu, tai vat tas labai trukdo. Dėl to mergina pasiryžo dalyvauti medicinos diagnostikos ir gydymo centro konkurse. Anot akių ligų gydytojos Lolitos Jotautienės Kristina abiem akimis mato tik 10%, tačiau lazerinė akių korekcija jai galima atlikti ir netrukus akinius Kristina galės pamiršti. Atlikus pacientei pilną diagnostiką išaiškėjo, kad operacija LASIK standartiniu metodu yra galima. Ir pacientė aišku labai džiaugiasi šitą žinią ir labai laukia operacijos. Operacija LASIK yra pacientui pakankamai saugi, nes operacijos metu vyksta labai stipri akies judesių kontrolė, lazeris dirba labai tiksliai ir rezultatas po operacijos gaunamas labai greitai. Jau kitą dieną pacientas mato praktiškai 100% su nežymiu matymo sviravimu dienos bėgyje, bet tai tikrai netrukdo nei vairuoti automobilį, nei bendrauti su artimaisiais ar žiūrėti televizorių. Pirmą savaitę pusantros trupučiuką jaučiamas diskomfortas darbams iš arti, tai yra skaitymui, darbas kompiuteriu, tačiau laikantis tam tikro režimo, nepervarginant akių, net trečią parą po operacijos mes leidžiam pacientui skaityti, rašyti, dirbti kompiuteriu. Anot specialistų, lazerinės akių korekcijos efektas ilgalaikis. LASIK operacijos metu ar bet kurios kitos refrakcinės chirurgijos metu keičiamas akies obolio anatomija. Pakeitus anatomiją grįžtamųjų procesų nebūna. Akytė mes liečiam iš išorės, pati akytė, jeigu jinai buvo iki operacijos trumparegė, jinai ir lieka, jos kraujotaka, inervacija, anatominė struktūra lieka tokios pačios. Moterims dažnai aktualus klausimas, kada po operacijos galima vėl naudoti makiažo priemonės. Makiažo priemonės, tokios, kurios nereikalauja kruopštaus nuvalymo, tai yra valymo trinant akies obolį, galimos nes trečią, ketvirtą parą po operacijos. Pavyzdžiui, kaip krempudra, lūpdažis, šešėliai. Ir blakstienų padažymą tušu truputį rekomenduojama atidėti tolimesniam laikui. Tai yra už 2-3 savaičių. Lazerinė akių korekcija trunka nuo 5 iki 15 minučių, tad pasiruošimas operacijai užtrunka ilgiau. Vyksta paciento konsultacijos, atsakoma į visus rūpimus klausimus, atliekami oftalmologiniai tyrimai. Iki operacijos negalima nešioti kontaktinių lęšių, o po operacijos būtina turėti su savimi tamsius akinius. Iš tiesų skausmo jokio per operaciją nejutau. Tiesiog toks diskomfortas ir atrodo truputį gal per daug įsitempus buvau, bet čia dėl to, kad akis sunku buvo išlaikyti atmerktą, o po operacijos, tai kokias 3-4 valandas tikrai jaučiausi pilnom akim žvyro, pagalių ir viskas erzino. Važiavau namo, kol keliavau namo, buvo sudėtingiausia, vat 2 valandas važiuoti teko, tai vat tas 2 valandas labiausiai buvo negera, o po to jau taip užmigau gan ramiai, atsikėliau, dar kitą dieną taip nieko labai nesistengiau varginti akių, bet jau trečią dieną gerai jaučiausi ir jau džiaugiausi tuo, kad matau viską labai gerai. Praėjus lygiai savaitį po operacijos, Kristina jaučiasi puikiai. Anot specialisto operacija pavyko ir rezultatas akivaizdus. Kristina dabar mato ir smulkiausias raideles.